Sklandus bei patikimas saulės elektrinės įrengimas. Ir daugiau pozityvios energijos jums. Elektrum. Viskas apie energiją. Labas, čia aš pagaliau iš kelionių sugrįžusi Eglė, o šiandien tiek žinių pradėsiu nuo Putino ir Lukašenkos pasimatymo. Sekmadienio naktį suniokojusi Odesos centrą ir istorinę katedrą, Rusija siautėjimą tęsia. Dronų šeichet ataka šią naktį Odesos srityje truko beveik 4 valandas. Pranešta, kad atakuota Dunojaus uosto infrastruktūra, kuri yra netoli Rumunijos ir Ukrainos sienos. Nors pavyko numušti 3 dronus, uostas stipriai nukentėjo. Sunaikintas grūdų angaras, apgadintos cisternos, skirtos kitų rūšių kroviniams saugoti. Pirminiais duomenimis sužeisti 4 uosto darbuotojai. Bet šios atakos ne vien iš kvailumo ar nesveikos fantazijos sunaikinti Ukrainos tautą. Bunkerinis strategas nebenori būti vien teroristu. Dabar jis nori būti ir Afrikos maitintoju. Jis pareiškia, kad Rusija pakeis Ukrainos grūdų eksportą. Bet tokios Putino fantazijos labai neramina labai nuo grūdų susitarimo priklausomą Afrikos sąjungą, kuri išreiškia apgailestavimą dėl Maskvos sprendimo jį nutraukti. Tuo tarpu Baltarusijos karo nusikaltelis Lukašenka tęsia savo stand-up pasirodymus. Šį kartą jį surengė Sankt Peterburge, kur lankė draugelį Putiną. Taikos balandis pasirodo gelbėja Lenkiją nuo Wagner samdinių. Tik jis juos laiko. O vat Lenkija, pasak jo, nori atplėšti vakarų Ukrainą ir vakarų Baltarusiją. Ta Ukrainos gabalėlį prijungti prie NATO, taip paperkant rinkėjus ir prijungti jį prie Lenkijos. Tačiau kiek jie beklėdėtų apie Wagner keliamą pavojų, analitikai teigia, karinės grėsmės Lenkijai ar Ukrainai nėra, kol Wagner nebus perginkluoti. Nepaisant to, Lenkija nusprendė apsidrausti ir suformuoti specialųjį batalioną, kuris saugo Suvalkų koridorių. Batalionas bus sukurtas iki metų pabaigos ir sustiprins rytinį NATO flangą. Pačiam Putinui nesvarbu, kur nusiteikė keliauti Wagner. Svarbiausia, kad negrįžtų atgal į Rusiją. Lukašenka žadėjo, kad samdiniai Baltarusijoje liks centrinėje šalies dalyje. Bet žinant, kaip Lukašenka vykdo pažadus, nutikti gali bet kas. Wagner Osipovičių bazėje vis daugiau, dabar gali būti iki 2500, o žada, kad bus visi 10 000. Ir kad Putinui baisiai neramu ne tik dėl Wagner, bet ir dėl savo populiarumo, parodė jo netipiškas elgesys. Sankt Peterburge jis vaikštinėjo, sveikinosi su minia ir fotografavosi. Tai, pasak analitikų, beveik nebejotinai turėjo signalizuoti Putino ir jam lojalių žmonių pergalę, numalšinant Prigožino skilimą ir pergalę prieš Sankt Peterburge esančius jo šalininkus. Kad namų aikštelėje laimės Putinas, nedaug kas abejoja. Tačiau laimėti Ukrainoje jo šansai vis mažėja. Ir šiaip jų niekada nebuvo. Ukrainos gynybos ministras Oleksijus Reznikovas pareiškė, kad jų pilotų rugpjūtį pradės mokytis valdyti naikintuvus F-16. Mokymai greičiausiai vyks Danijoje ir Nyderlanduose, galbūt Jungtinėje karalystėje ir Lenkijoje. F-16 Ukrainos padangėje išvysime 2024 metų pavasarį. Geriau pavasarį nei niekada, bet geriausia būtų dabar. Maskvos meras Sergejus Sobininas pranešė labai malonę žinę. Sostinės centras buvo atakuotas 2 bepiločių orlaivių. Vienas pataikė į verslo centrą, kitas sudužo netoli gynybos ministerijos pastato. Teigiama, neva Rusija taip pat perėmė 2 Ukrainos dronus ir juos sunaikino. Netoli dronų sudužimo vietos yra karo universitetas, kelis slapti pagrindinės žvalgybos valdybos objektai. Antrasis dronas pataikė į statomą verslo centrą Lichačiovo prospekte ir išdaužė 17 ir 18 pastato aukštų langus. Teroristai, žinoma, kaltina Ukrainą. Tuo tarpu Ukrainos karinių oro pajėgų atstovas Jurijus Ichnatas paneigė, kad yra susijęs su sprogimais, nes jie tiesiog neturi galimybių veikti didesniu nei 100 km spinduliu už šalies ribų. Visgi šaltiniai prasitarė, kad drono ataka gali būti speciali Ukrainos žvalgybos tarnybos operacija. Tuo pačiu karinė žvalgyba leidžia suprasti, kad ateityje galima tikėtis daugiau tokių pramogų. Tikėkime, kad greitai pamatysime tokį malonų burzgimą. BPLA, prikinti,
Kita gera žinia atkeliavo iš laikinai okupuoto Krymo. Ukrainiečių dronas čia pataikė į šaudmenų sandėlį. Per smūgį buvo apgadintas vienas privatus namas Kirovskas rajone. Įvykio vietoje dirbo gelbėjimo tarnybos. Dėl atakos teko sustabdyti geležinkelio eismą ir uždaryti greitkelį bei evakuoti aplinkinių kaimų gyventojus 5 km spinduliu. Teigiama, kad perimta 11 dronų. Šaltinis Ukrainos kariuomenėje sako, kad ir prie šio išpolio Kryme prisidėjo narsus ukrainiečiai. Dar net neruduo, bet paukščiai migruoja į Rusiją. Kokia nuostabi ta gamta. Na ką, prisidirbom. Degamiškai. Blogiausia situacija Graikijos salose. Šiaurinė Korfų dalis siaubė gaisrai, dėl kurių vieną naktį buvo evakuota beveik 2,5 tūkstančių gyventojų. Su gaisru kovoja 2 ugnegesių sraigtasparniai ir 2 lėktuvai. Ugnegesiams problemų kelia ir stiprus šiaurės pietų vėjas, kurio gūsiai vietomis pasieks net 48 km per valandą. Bet pareigūnai ramina daugumą gaisrų jau suvaldyti. Tačiau Rodo saloje gaisras tęsiasi jau 7 parą. Evakuoti 19 tūkstančių žmonių, vietoje dirba 15 ugnegesių lėktuvų ir 10 gaisrinių. Pradžioje buvo teikta, kad dega daugiau nei pusė Rodo salos, bet Graikijos ministrė patikslino paveikta apie 10-20%. Vaizdai iš salų gazdinantis. Miškuose visiškai sudegė gyvūnai. Žmonės pasakojo matę, kaip per evakuaciją iš laivų krenta vaikai, kaip paplūdimiuose palieka savo daiktus. Tai didžiausia evakuacija Graikijos istorijoje. Rodo ir Korfų salos yra pamėgtos turistų. Manoma, kad salose galėjo būti ir apie 200 lietuvių. Oro uostai perpildyti, kai kuriems tenka miegoti ant grindų. Likusieji apsistoja gelbėjimo centruose, sporto centruose ar mokyklose. Visur karšta, sausakimša ir vietomis nėra elektros. Vis dėlto Ryanair skrydžiai į ir iš Rodo salos sekmadienį veikia įprastai. Atšaukti skrydžių ar organizuoti papildomų poreikio kol kas taip pat nemato. Bet kelionių agentūros Jet2 ir TUI jau atšaukė dalį ar net visus skrydžius. Tuo tarpu mūsų kelionių agentūroms Novaturas ir Testur naujienas tikriausiai neša pašto karveliai. Novaturui prireikė laiko, kol pagaliau sustabdė kelionių pardavimus į pietinę salos dalį. O štai Testur to daryti vis dar neplanuoja. Atstovai teigia, kad vis dar vertina situaciją ir tikrina oficialius šaltinius. Tai kodėl kilo gaisrai? Pagrindinė priežastis – pastroji karščio banga. Tačiau spėjama, kad gaisras Korfu galėjo kilti ir dėl tyčinio padegimo. Didelė dalis lietuvių turistų buvo perkelti į saugesnę salos dalį. Visų ten esančių tautiečių užsienio reikalų ministerija prašo sekti vietos tarnybų rekomendacijas, o prireikus skubios konsulinės pagalbos kreiptis į ambasadą. O jei reikės pagalbos, kreipkitės šiais numeriais. Blitz naujienos. Generalinė prokurorė Nida Grunskienė sako, kad visa informacija apie buvusio parlamentaro Kristijono Bartoševičiaus bylą dėl galimo vaikų seksualinio prievartavimo ir tvirkinimo bus pateikta jau šią savaitę. Birželį jį tvirtino, kad laukiama ekspertų išvadų. O galutinius procesinius sprendimus byloje tikimasi priimti Liepą. Įtarimai Bartoševičiui pateikti vasarį. Seimo nario mandato jis atsisakė sausio pabaigoje. Valstybės gynimo tarnybai pareigojo vyriausybę derėti su Latvija ir Estija dėl pastraukimo iš Rusijos kontroliuojamos energetikos sistemos ir sinchronizuoti su Vakarų Europa 2025 metų pradžioje. Energetikos ekspertai nėra vieningos nuomonės. Arvidas Sekmokas teigia, kad pasitraukti iš BREL ir susijungti su Europa reikėtų jau 24 metais. Tuo tarpu Vitmanas Jankauskas sakė, kad VGT sprendimas logiškas, mat Baltijos šalių tinklai tarpusavyje per daug susiję. Krašto apsaugos ministras Arvidas Anušauskas juokingais vadino Putino pareiškimus. Neva Lietuvos, Lenkijos ir Ukrainos bendra brigada yra skirta okupuoti vakarinę Ukrainos dalį. Šalis nuo 2014-ųjų yra įsteigusios didžiojo etmono Konstantino Ostrogiškio brigadą, kuris skirta stiprinti strateginę partnerystę, padėti Ukrainai vykdyti reformas pagal NATO principus. Jo štabe šiuo metu tarnauja 5 Lietuvos karininkai. Twitter vadovė pristatė naują tinklo logotipą. Baltas X juodame fone pakeis visiems pažįstamą mėlyną paukštį. Linda Gečerino tai pranešė parašydama X jaučia, padarykime tai. O pasak Ilono Musko pasikeis ir patys tweetai, kurie bus vadinami X'ais.
Valstybinės kalbos inspekcijos vadovo Audriaus Valatkos pasisakymai dėl lenkiško vietovardžių Vilniaus rajone susilaukė neigiamos Lenkijos ambasadoriaus Lietuvoje Konstančio Radživilos reakcijos. Pastarasis net kreipėsi į kultūros ministrą ir tikisi, kad šalies vadovai pasmerks Valatkos pasisakymus, mat šis pasakė, jog lenkai gali norėti lenkiškų vietovardžių, rusai Donbase juk irgi nori rusiškų. Radživilas nurodė, kad situacijos Vilniaus rajone palyginimas su Rusijos veiksmais Ukrainoje yra mažų mažiausiai nederamas. Turiu jums tokį asmeninį klausimą. Tai ir jau paklausėt mano naujos dainos Symphony. Jeigu ne, tai būtinai paklausykit po šitų tiek žinių, o šiaip tikiuosi, kad jūs į savaitės darbus grįžote greičiau. Komentarų metas. Praėjusią savaitę kalbėjome apie paskirų saugumą ir slaptažodžius. Mūsų komentatorius mechanikas turi geresnį sprendimą savo saugumui ištikrinti. Jis pats talpina nepadorų turinį, todėl įsilaužėliai jo niekuo negali išgazinti. Gerai sugalvojo žmogus. O abejonės turi ne tik savo paskirą, bet ir praskirą. Skamba abejotinai. Nuo šiandien tiek žinių, su jumis pasimatysim rytoj. Čiau!